Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas juk nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Šiandien Jėzus Kristus turi daugiau nei milijardą pasekėjų. 4 evangelijose pasakojama apie krikščionybės pradžią. Nors kitose evangelijose paminėta ir daugiau įvykių, o tie patys kartais aprašomi šiek tiek kitaip, ši istorija paremta Evangelija pagal Luką. Aš viską nuo pradžios ištyręs, nusprendžiau surašyti tau, garbingasis Teofili, tvarkingą pasakojimą, kad tu įsitikintum tikrumu viso, ko esi išmokytas. Tomis dienomis, kai Ciesorius Augustas buvo Romos imperijos imperatoriumi, o Erodas didysis Judėjos karaliumi, Dievas siuntė angelą Gabrielių pas Nazareto miestelyje gyvenusią mergelę vardu Marija. Nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą. Štai tu pradėsi įsčias ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi. Kaip tai įvyks? Aš nepažįstu vyro. Šventoji dvasia nužengs ant tavęs, todėl ir tavo šventas kūdikis bus vadinamas aukščiausiojo Dievo sūnumi. Jo karaliavimui nebus galo. Marija iškeliavo aplankyti savo vyresnės giminaitės Elžbietos, kuri taip pat stebuklingai laukėsi kūdikio. Elžbieta, Marija, brangioji, tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tau gimsintis kūdikis. Vos tik išgirdau tavo balsą, kūdikis mano įsčiose šoktelėjo iš džiaugsmo. Mano siela šlovina Viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu, savo gelbėtoju. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Visi Nazareto vyrai, žinokite, kad Ciesoriaus Augusto įsakymu bus vykdomas Galilėjos ir Judėjos gyventojų surašymas. Nedelsiant, visi turite užsirašyti, kiekvienas savo protėvių gimtinėje. Taigi Marija su savo sužadėtiniu Juozapu iškeliavo užsirašyti Judėjos miestą vadinamą Betlėjumi. Tačiau jiems neatsirado vietos Betlėjaus užeigose. Galų gale pavyko surasti nedidelį tvartelį, kuriame jie apsistojo. Toje apylinkėje nakvojo būrys piemenų. Jie pakaitomis miegojo ir sergijo bandą. Staiga piemenims pasirodė Viešpaties angelas ir juos nutvieskė Viešpaties šlovė šviesa. Šiandien Dovido mieste jums gimė išganytojas. Jis yra Viešpats Mesijas. Piemenys to jau pat nuskubėjo ieškoti naujagimio. Radę kūdikį ėdžiose, jie pirmieji ėmė garsinti gerą žinią apie gelbėtoją, gimusį iš mergelės. Po savaitės, kai atėjo metas apipjaustyti kūdikį, berniukas buvo pavadintas Jėzumi. Juozapas ir Marija nunešė savo pirmagimį į Jeruzalę pašvęsti Viešpačiui. Šventykloje jie sutiko teisų ir dievobaimingą vyrą vardu Simeonas. Jam šventoji dvasia buvo apreiškusi, kad nemirsiąs, kol nepamatysiąs Viešpaties Mesijo. Dabar gali, Viešpatie, kai buvai žadėjęs, leisti savo tarnui ramiai iškeliauti. Nes mano akys išvydo tavo išgelbėjimą. Šis kūdikis Dievo išrinktasis. būkite judu palaiminti. Atlikę visą, ko reikalavo Mozės įstatymas, jie sugrįžo į Nazaretą. Kai Jėzui sukako 12 metų, Juozapas su Marija nusivedė jį į Jeruzalę švęsti Velykų. Iškilmėms pasibaigus ir jiems iškeliavus namo, Jėzus pasiliko mieste. Tėvai to nepastebėjo. Pasigedę sūnaus, jie sugrįžo į Jeruzalę. Pagaliau po 3 dienų rado jį šventykloje, sėdinti tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Kieno šis vaikas taip klausinėjantis? Jis iš Nazareto. Manėme, kad jis eina su mumis. Atleiskit jam. Visi, kurie jį girdėjo, stebėjosi. Sūnau, kodėl mums tai padarei? Tavo tėvas ir aš susirūpinę ieškojome tavęs. Kamgi manęs ieškojote? Argi nežinojote, kad man reikia būti savo tėvo reikalose? Jėzus su tėvais grįžo į Nazaretą, kur išmintimi metais ir malone augo Dievo ir žmonių akyse. XV imperatoriaus Tiberijus viešpatavimo metais, Poncijui Pilotui valdant Judėją, Erodui esant Galilėjos tetrarchu, prie vyriausiųjų kunigų Ano ir Kajafo, viešpaties žodis pasiekė Joną dykumoje. Jis apėjo visą Pajordanę, neskelbdamas atsivertimo krikštą nuodėmėms atleisti. Gręžkitės nuo savo nuodėmių, krikštykitės! Ir Dievas jums atleis, kaip parašyta pranašo Izaijo knygoje. Tyruose šaukiančiojo balsas, taisykite viešpačiui kelią, ištiesinkite jam takus, kiekvienas slėnis tebus užpiltas, kiekvienas kalnas ar kalnelis nulygintas. Kreivi keliai te taps tiesūs, o duobėti išlyginti. Ir visi žmonės išvys Dievo išgelbėjimą. Ką mums daryti? Taip, pasakyk, ką turime daryti. Jūs, angių išperos. Ką nori, kad mes darytume? Pasakyk mums, kuriuo keliu eiti. Kas turi 2 marškinius, te duoda vienus tam, kuris neturi. Ir kas turi maisto, taip te daro. Mokytojau, ką daryti mums, muitininkams? Neimkit daugiau, nei reikia. O mums? Ką mums daryti? Neatiminėkite pinigų jėga. Melagingai neskūskite. Tenkinkitės savo alga. Sakyk, ar tu Mesijas? Aš krikštiju jūs vandeniu, bet ateina tas, kuris daug galingesnis už mane. Aš nevertas nė kurpių dirželio jam atrišti. Jis krikštys jūs šventąją dvasia ir ugnimi. Jo rankoje vėtyklė. Jis išvalys savo kloną ir surinks kviečius į klėtį. Dievo šventoji dvasia kūniškų pavidalų nusileido ant jo tarsi balandis. O balsas iš dangaus prabilo: Tu mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Kupinas šventosios dvasios jis grįžo nuo Jordano ir dvasia vedžiojo jį po dykumą 40 dienų. Visą tą laiką Jėzus nieko nevalgė ir buvo velnio gundomas. Prisiartinęs velnės jam tarė: Jei tu Dievo sūnus, liep šitam akmenį pavirsti duoną. Parašyta: žmogus gyvas ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Dievo lūpų. Tuomet pavedėjęs Jėzų aukščiau, velnės vieną akimirką parodė jam visas pasaulio karalystes. Duosiu tau visą jų valdžią ir didybę, jos man atiduotos, ir kam noriu, tam jas dovanoju. Taigi, jei parpuolęs ant žemės pagarbinsi mane, visa bus tavo. Parašyta: viešpatį savo Dievą te garbink, ir jam vienam te tarnauk. Paskui velnės nusivedė Jėzų į Jeruzalę ir pastatė ant šventyklos šelmens. Jei tu Dievo sūnus, pulk nuo čia žemyn, nes parašyta: Dievas palieps savo angelams sargyti tave. Jie nešios tave ant rankų, kad neužsigautum kojos į akmenį. Rašte pasakyta: Negundyk viešpaties savo Dievo. Jėzus atkeliavo į Nazaretą, kur buvo užaugęs. Labas. Labas. Šabo dieną, kai buvo pratęs, Jėzus nuėjo į sinagogą. Čia jį paprašė paskaityti iš pranašo Izaijo knygos. Viešpaties dvasia ant manęs, nes jis išsirinko mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdienėms. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti, kad prisiartino metas, kai viešpats išgelbės savuosius. Jis gerai kalba. Šiandien įsipildė, ką tik jūsų girdėti šventojo rašto žodžiai. Išsipildė raštas? Bet juk šį pažadą gali išpildyti tik Mesijas. Kaip mūsų įtikinsi? Jūs be abejo man priminsite patarlę: gydytojau, pats pasigydė. sakysite, padaryk ir čia savo tėviškėje darbų, kokių girdėjome buvus Kafarnaume. Sakau jums, joks pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Šiais žodžiais Jėzus patvirtino, kad yra Mesijas, Dievo pateptasis, siūstas gelbėti savo žmonių. Tačiau žydai nepriėmė jo kaip Mesijo. Minia norėjo nustumti jį nuo uolos, bet Jėzus praėjo tarp jų ir pasišalinęs nukeliavo į Galilėjos miestą Kafarnaumą. Tuo metu žydų tautą buvo užkariavę romėnai. Žmonės laukė Mesijo, kuris išvaduotų juos iš tironijos gniaužtų. Ramybė tau. Ir tau, mokytojau. Ar priimsi mane į savo valtį, Simonai? Kodėl ne? Ar tik jis neketina išplaukti? Kalbėk mums, kalbėk mums. Bylok mums. Jėzau, kalbėk mums. Kartą du žmonės atėjo į šventyklą melstis. Vienas buvo fariziejus, o kitas muitininkas. Fariziejus atsistoja sau vienas meldis. Dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip kiti žmonės. Plėšikai, sukčiai, svetimautojai. Arba va kaip šitas muitininkas. Pasninkauju 2 kartus per savaitę, atiduodu 10 nuo visko, ką įsigyju. O muitininkas stovėjo tokį ir nedrįso nė akių pakelti į dangų. Tik mušėsi į krūtinę maldaudamas, Dieve, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Sakau jums, muitininkas, o ne fariziejus, nuėjo į namus išteisintas. Kas save aukština, bus pažemintas. O kas save žemina, bus išaukštintas. Irgi Simonai ten į gilumą. O tuomet kartu su kitais išmesk tinklus valksmui. Ak, mokytojau, mes kiaurą naktį vargome ir nieko nesugavome. Bet dėl tavo žodžio užmesiu tinklus. Jokūbai, Jonai! Jokūbai! Jonai! Plaukite čionai! Mums reikia pagalbos! Paskubėkite! Negalime! Mūsų pačių tinklai pilni! Gana! Jau užteks! Pasitrauk nuo manęs, Viešpatie, nes aš nusidėjėlis. Nebijok. Nuo šiol jau žmonės žvejosi. Ateikite pas mane ir atidžiai klausykite, kad turėtumėte gyvenimą. Ieškokite Viešpaties, kol galima jį rasti. Šaukitės jo, kol jis arti. Te palieka nedorėlis savo kelią ir nusidėjėlis savo kėslus. Te grįžta jis pas Viešpatį ir jo bus pasigailėta, nes Viešpats labai atlaidus. Džiaugsmo kupina širdimi išeisite ir būsite saugiai vedami į namus. Jis ateina. Jis čia. Žiūrėkite. Jėzau, Jėzau, maldauju, išgelbėk mano vienturtę dukrelę. Pone, pasigailėk, jai tik 12 metų, o ji miršta. Prašau, einam su manimi. Jairai, man labai gaila. Jėzau. Bet tavo duktė mirė. Nebevargink mokytojo. Nebijok. Tikėk ir ji bus išgelbėta. Neverkit. Ji nemirusi, tik miega. Vaike, kelkis. Duokite jai valgyti. Šiukštu nepasakokite niekam, kas čia šiandien įvyko. Kartą Jėzus pastebėjo muitininką Matą Levį, kuris sėdėdamas prie muitinės vartų rinko mokesčius. Sek paskui mane. Jėzus užkopė į kalną ir visą naktį praleido, melsdamasis Dievui. Išaušus rytui, jis išsirinko 12 vyrų, kuriuos pavadino apaštalais. Tarp jų buvo Simonas, Jėzaus dar vadinamas Petru, jo brolis Andriejus, Jokūbas, ir Jonas, Pilypas, ir Baltramiejus, Matas, Tomas, Alfiejaus sūnus Jokūbas, Simonas vadinamas Uoliuoju, Jokūbo sūnus Judas ir Judas Iskarijotas, vėliau tapęs išdaviku. Palaiminti jūs, vargdieniai, nes jūsų dangaus karalystė. Palaiminti, kurie alkstate, nes būsite pasotinti. Palaiminti, kurie dabar verkiate, nes juoksitės. Palaiminti, kai žmonės jūsų nekenčia, atstumia, niekina ir atmeta kaip blogą jūsų vardą dėl žmogaus sūnaus. Džiaukitės tą dieną ir linksminkitės, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Juk lygiai taip kadaise jų protėviai darė pranašams. $16, $17, $18, $19, $20. Daugiau neturiu. Kaip tai daugiau neturiu? Bet vargas jums, turtuoliai, nes jūs jau atsiėmėte savo paguodą. Jis nenori būti turtingas, gal jis pakvaišia? Vargas jums, kurie dabar juokitės, nes jūs liūdėsite ir verksite. Vargas jums, kai visi žmonės jūs gyrė, nes ir jų protėviai lygiai taip gyrė netikrus pranašus. Bet jums, kurie klausotės, aš sakau, mylėkite savo priešus. Darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia. Laiminkite tuos, kurie jūs keikia. Ir melskitės už savo niekintojus. Jei tave kas užgauna per vieną skruostą, atsuk ir antrąjį. Jei kas atima iš tavęs apsiaustą, negink ir marškinių. Duok kiekvienam, kuris prašo. Nereikalauk atgal iš to, kuris paėmė tavo. Kaip norite, kad jums darytų žmonės, taip ir jūs darykite jiems. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, tai koks čia jūsų nuopelnas? Juk ir nusidėjėliai myli juos mylinčius. Jei darote gerą tiems, kurie jums gerą daro, tai koks čia jūsų nuopelnas? Juk ir nusidėjėliai taip daro. Kaip jis gali ją liesti? Kaip gali su ją kalbėtis? Kaip bjauru. Bet jūs, mylėkite savo priešus, darykite gerą ir skolinkite nieko nesitikėdami. Tuomet jūsų lauks didelis atlygis ir jūs būsite aukščiausiojo Dievo vaikai. Juk jis maloningas ir nedėkingiesiems ir piktiesiems. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas. Išgelbėk mus, Jėzau. Neteiskite ir nebūsite teisiami. Nesmerkite ir nebūsite pasmerkti. Atleiskite ir jums bus atleista. Vesk mus savo keliais, Viešpatie. Duokite ir jums bus duota. Kokiu saiku seikite, tokiu jums bus atseikita. Ar gali aklas vesti aklą? Argi ne abu įkris į duobę? Kodėlgi matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rąsto savojoje? Vesk mus, mokytojau. Mums tavęs reikia dabar, Viešpatie. Laiminga motina, kuri tave pagimdė ir žindė. Dar labiau palaiminti klausantieji Dievo žodžio ir jam paklūstantys. Norėčiau su juo susipažinti. Manai, jis gali būti Mesijas? Taigi šis fariziejus pasikvietė jį pietų. Atėjęs į jo namus, Jėzus įsitaisė prie stalo. Na, vaikai, skubėkit į lovą. Na. Visada stengiasi užgaišti. Ko jai čia reikia? Nežinau. Jeigu jis iš tikrųjų būtų pranašas, žinotų, kas šita moteris, kuri jį ilgi liečia. Žinotų, kad ji nusidėjėlė. Žinau, kas ši moteris, Simonai. Leis tau kai ką pasakyti. Skolintojas turėjo 2 skolininkus. Vienas buvo skolingas jam 500, o kitas 50 denarų. Jiems neturint iš ko atiduoti, jis abiems skolą dovanojo. Katras labiau jį mylės? Manau, jog tasai, kuriam daugiau dovanota. Tu teisus. Matai šitą moterį. Aš atėjau į tavo namus, tu nedavai man vandens kojom nusimazgoti. Tu manęs nepabučiavai pasveikindamas, o ji vos man atėjus nesiliauja bučiavusi man kojų. Tu aliejumi man galvos nepatepei, o jį tepalu patepė man kojas. Todėl sakau tau, jai atleidžiama daugybė jos nuodėmių, nes jį labai pamilo. Kam mažai atleista, tas menkai temyli. Atleidžiamas tau nuodėmės. Tavo tikėjimas išgelbėjo tave, eik rami. Jėzus keliavo per miestus ir kaimus, mokydamas ir skelbdamas gerąją naujieną apie Dievo karalystę. Su juo buvo 12 apaštalų ir kelios moterys, išgydytos nuo piktųjų dvasių bei ligų. Tai Marija, vadinama Magdalena, Erodo prievaizdo Chūzo žmona Joana ir Zuzana. Romos paskirtas Galilėjos tetrarchas Erodas uždarė Joną Krikštytoją į kalėjimą, mat šis smerkė jo santuoką su brolio žmona. Na, atėję prie Naino vartų, išvydom laidotuvių eiseną. Mirusysis buvo vienturtis našlės sūnus. Kai Jėzus pamatė motiną, jam pagailo jos. Jis palietė karstą ir tarė: jaunuolis, sakau tau, kelkis. Numirėlis atsisėdo. Ir Jėzus atidavė jį motinai. Paklauskit, ar tu tas, kurio atėjimas skelbė Jonas? Ar mums laukti kito? Mokytojau. Mokytojau. Jonas Krikštytojas pasiuntė mus paklausti, ar tu tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Apsakykite Jonui, ką esate matę ir girdėję. Aklieji praregi, raišieji vaikščioja. Laimingas, kas pasitiki manimi. Prašau, pakelk mane. Nagi, sėsk ant pečių. Ar dabar matai? Taip, matau Jėzų. Sėjėjas įsirengė sėti javų. Jam besėjant vieni grūdai nukrito pakelėje, buvo sumindžioti. Ir dangaus sparnuočiai juos sulėsė. Kiti nukrito tarp uolų. Ir jų daigai sudžiuvo, nes trūko drėgmės. Dar kiti nukrito tarp erškėčių. Ir tie išaugę kartu su grūdais, juos nustelbė. Bet dalis nukrito į gerą žemę. Ir išaugę davė didelį derlių. Šimteriopą derlių. Mokytojau, sakyk, kodėl miniai girdint kalbį palyginimais? Jums duota pažinti Dievo karalystės paslaptis. O kitiems jos skelbiamos palyginimais, kad regėdami nematytų ir girdėdami nesuprastų. Štai ką reiškia palyginimas. Sėkla yra Dievo žodis. Kritusi pakelėje, tai tie, kurie klausosi, paskui ateina velnias ir išrauna žodį iš jų širdies, kad jie netikėtų ir nebūtų išgelbėti. Ant uolų nukritusi sėkla, tai tie, kurie išgirdę žodį su džiaugsmu jį priima, bet neturi šaknų. Kurį laiką jie tiki, bet užėjus gundimams atkrinta. Sėkla kritusi tarp erškėčių, tai tie, kurie išgirdo, bet užgošti rūpesčių, turtų ir gyvenimo malonumų. Neduoda jokio vaisiaus. Nukritusi į gerą žemę sėklą, tai tie, kurie klauso žodžio, išsaugo jį taurioje ir geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Niekas uždegė žiburį nevožė jo indu ir nekiša po lovą, bet stato į žibintuvą, kad ateinantis matytų šviesą. Visa, kas paslėpta, bus atskleista. Visa, kas slapta, pasidarys žinoma ir išeis aikštėn. Tad žiūrėkite, kaip klausotės. Mat, kas turi, tam bus dar duota. O iš neturinčio bus atimta ir tai, ką jis tarėsi turys. Mokytojau, lauke stovi tavo motina ir broliai. Nori su tavim pasimatyti. Mano motina ir broliai tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jį vykdo. Vieną dieną Jėzus su savo mokiniais įlipo į valtį ir pasiūlė irtis į kitą Galilėjos ežero krantą. Mokiniams beirkluojant, Jėzus užmigo. Kurgi jūsų tikėjimas? Taip jie priplaukė Gadariečių kraštą, esantį kitame Galilėjos ežero krante. Dievų sūnau, ko tu iš manęs reikia? Maldauj, nekankink manęs. Kuo tu vardu? Legionas. Viešpatie, maldaujam, neliek mums nugrimzti. Gelmėn. Leisk sueiti iki ulės. Ei! Gal! Stokit! Sustokit! Piktos dvasios išėjo iš žmogaus. Grįžkit! Ir apniko kiaules. Nešdinkis iš čia! Palik mus ramybėje, burtininkė! Keliauk iš kur atėjęs! Palik mus! Dink iš čia! Seksiu tave visur, kur eisi. Leisk man būti su tavim. Grįžk namo ir apsakyk, ką Dievas tau padarė. Pasiėmęs mokinius, Jėzus pasitraukė nuo šaliai į Betsaidos miesto apylinkes. Minia tai sužinojusi, sekė iš paskos. Dienai pakrypus vakarop, Petras tarė: Mokytojau, paleisk žmonės, kad jie nuėję į aplinkinius kaimus bei vienkiemius, susirastų nakvynę ir maisto. Mes juk esame dykumoje. Jūs duokite jiems valgyti. Bet mes turime tik 5 kepaliukus duonos ir 2 žuvis. Garbė tau, Viešpatie Dieve, visatos valdove, kuris išaugini duoną iš žemės. Tai stebuklas. Neįtikėtina. Kuo mane laiko žmonės? Vieni tvirtina, kad esi Jonas Krikštytojas, kiti vadina tave Eliju, dar kiti sako, kad esi prisikėlęs vienas iš senųjų pranašų. O jūs? Kuo jūs mane laikote? Tu Dievo Mesijas. Niekam to nepasakokit. Reikia, kad žmogaus sūnus daug kentėtų, būtų atmestas, nužudytas. Tuomet 3 dieną prisikeltų. Ar eisit kas su manimi? Aš seksiu paskui tave, viešpatie. Bet pirmiau leisk man atsisveikinti su namiškiais. Kas prideda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystė. Jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada savęs. Kasdien teneša savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, ją praras. O kas pražudys savo gyvybę dėl manęs, išgelbės ją. Kokia būtų nauda, jei žmogus laimėtų visą pasaulį, o save pražudytų? Jei kas gėdijasi manęs ir mano žodžių, to gėdysis ir žmogaus sūnus, kai ateis su savąja, bei tėvo ir šventųjų angelų šlove. Kai kurie iš čia stovinčiųjų neragaus mirties, kol neišvys Dievo karalystės. Pasiėmė su savimi Joną, Jokūbą ir Petrą, Jėzus užkopė į kalną melstis. Jam besimeldžiant, jo veidas visiškai pasikeitė, o drabužiai pasidarė skaisčiai balti. Ir štai pasirodė 2 vyrai, kurie kalbėjusi su Jėzumi. Tai buvo Mozė ir Elijas. Tu išpildysi raštą. Tu mirsi Jeruzalėje. Pranašams tolstant, Petras prabilo. Mokytojau, gera mums čia būti. Pastatykime 3 palapines. Vieną tau. Jam tai besakant, kitą Mozei. Užėjo debesis ir uždengė juos. Trečią Elijui. Jiems panyrant į debesį, mokiniai nusigando. O iš debesies pasigirdo balsas. Šitas mano išrinktasis sūnus. Jo klausykite. Mokytojau, maldauju, pažvelk į mano sūnų. Prašau, padėk jam. Jis mano vienturtis. Prašiau tavo mokinius išvaryti dvasią, bet jie neįstengė. O netikinti ir sugedusi giminė, kaip ilgai man reikės su jumis pasilikti ir jūs kęsti. Atvesk čia sūnų. Net jo veidas pasikeitė. Nuostabu. Išmokyk mus melstis, kaip Jonas išmokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite: Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas. Teteinie tavo karalystė, tiesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes. Nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto. Prašykite ir jums bus duota, ieškokite ir rasite, belskite ir jums bus atidaryta. Nes kiekvienas, kas prašo, gauna, kas ieško, randa ir kiekvienam beldžiančiam atidaroma. Koks tėvas žuvies prašančiam vaikui duos gyvatę, arba prašančiam kiaušinio skorpioną? Jei tad jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau dangiškasis tėvas suteiks šventąją dvasią tiems, kurie jį prašo. Sakau jums, nesirūpinkite savo gyvybę, ką valgysite, nei savo kūnų, ką vilkėsite. Gyvybė svarbesnė už maistą, o kūnas už drabužį. Pasižiūrėkite į varnus. Jie nesėja ir nepjauna, neturi nei sandėlių, nei kluonų, bet Dievas juos maitina. O jūs juk nepalyginamai vertesni už paukščius. Kasgi iš jūsų savo rūpesčių gali nors kiek prailginti savo gyvenimą? Jei negalite padaryti mažmožio, kam rūpinatės kitais dalykais? Žvelkite į lelijas, kaip jos auga. Jos nei verpia, nei audžia. Bet nei Saliamonas nebuvo taip pasipuošęs kaip kiekviena iš jų. Jei Dievas taip aprengia laukų gėlę, šiandien žydinčią, o rytoj metamą į krosnį, tai tikrai dar labiau pasirūpins jumis. Jumis, mažatikiai. Sustiprink mūsų tikėjimą. Jei turėtumėte tikėjimą kaip garstyčios grūdelį ir įsakytumėt šitam šilkmedžiui: įsirauk ir pasisodink jūroje, tai jis paklausytų jūsų. Papiktinimai neišvengiami, bet vargas tam, per kurį jie ateina. Jam būtų geriau, jei ant kaklo būtų užmauta girnapusė ir jis būtų įmestas jūra, negu papiktintų bent vieną šitų mažutėlių. Į ką panaši Dievo karalystė? Ji panaši į garstyčios grūdą, kurį žmogus pasėjo savo darže. Šis grūdas išaugo į medelį ir padangių sparnuočiai susisuko lizdus jo šakose. Nelabai suprantu, apie ką jis kalba. Kodėl valgai ir geri su muitininkais ir atstumtaisiais? Juk nesveikiesiems reikia gydytojo, bet ligoniams. Aš atėjau šaukti į atgalą neteisiųjų, o nusidėjėlių. Norėtume daugiau išgirsti apie Dievo karalystę. Nebijok, mažoji kaimenė. Jūsų tėvas panorėjo atiduoti jums karalystę. Išparduokite savo turtą ir išdalykite pinigus vargšams. Įsitaisykite savo piniginių, kurios nesusidėvi. Kraukite nenykstantį lobį danguje, kur joks vagis neprieis ir kandys nesuės. Nes kur jūsų lobis, ten ir jūsų širdis. Moterie, esi išvaduota iš savo ligos. Žiūrėkite, žiūrėkite, ji pagijo. Tai stebuklas, žiūrėkite, ji sveika. Ateikite ir pamatysite. Garbė. Viešpačiu, 18 metų. Pasaugo tave Dievas, mokytoja. Darbai yra skirtos 6 dienos. Ateikite tada ir gydykitės, o ne per patį šabą. Veidmainiai, argi jūs neatrišat šabo dieną nuo ėdžių savo jaučio raslo ir nenuvedat pagirdyti? Prieš jūs Abraomo duktė, kurią šėtonas laikė sukausęs 18 metų. Argi nereikėjo jos išvaduoti iš pančių šabo dieną? Gerasis mokytojau, ką turiu daryti, kad laimėčiau amžinai gyvenimą? Kam vadini mane geru? Niekas nėra geras, tik Dievas. Įsakymų žinai? Nesvetimauk, nežudyk, nevok, melagingai neliudyk. Gerbk savo tėvą ir motiną. Visų šių įsakymų laikiausi nuo pat jaunystės. Tau trūksta tik vieno dalyko. Parduok, ką turi, o pinigus išdalink vargšams. Tai įsigysi turtą danguje. Tada ateik ir sek paskui mane. Bet mes juk pirkliai, turtingi. Kaip sunkiai turtuoliai pateks į Dievo karalystę. Lengviau kupranugariui išlysti pro adatos ausį, negu turtingam įeiti į Dievo karalystę. Kas tada galės būti išgelbėtas? Kas neįmanoma žmonėms, įmanoma Dievui. O kurgi ji bus? Dievo karalystė. Dievo karalystė ateina nepastebimai. Niekas nepasakys. Štai, žiūrėk į čia arba ten. Nes Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Ateis dienos, kai jūs geisite išvysti bent vieną žmogaus sūnaus dieną, bet nepamatysite. Kaip tvykstelėjęs žaibas nušviečia viską nuo vieno dangaus pakraščio iki kito, taip savo dieną pasirodys žmogaus sūnus. Bet pirmiau jis turės daug iškentėti ir būti šios kartos atmestas. Greičiau dangus ir žemė pražus, negu iš įstatymų iškris bent vienas brūkšnelis. Sakau jums, daugel pranašų ir karalių troško išvysti, ką jūs matote, bet neišvydo. Ir išgirsti, ką jūs girdite, bet neišgirdo. Kaip mums elgtis? O ką sako raštas? Kaip jame skaitai? Mylėk viešpatį savo Dievą, visa širdimi, visa siela, visomis jėgomis ir visų protu, o savo artimo kaip save patį. Tu teisus, tai daryk ir gyvensi. O kas mano artimas? Tik jau ne tie kareiviai. Gal ciesorius? Kartą vienas žmogus leidosi žemyn iš Jeruzalės į Jerichą ir pakliuvo į plėšikų rankas. Tie išrengėjai sumušė ir palikė merdyti nuėjo savo. Atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas, bet pamatęs gulintį vyrą praėjo kita kelio pusė. Taip pat ir levitas, pro tą vietą eidamas jį matė ir praėjo kita kelio pusė. O vienas pakeleivis samarietis, užtikęs jį, pasigailėjo. Jis priėjo prie jo, užpylė ant žaizdų aliejaus ir vyno, aptvarstė jas. Paskui iškėlęs ant savo gyvulio nugabeno į užeigą ir slaugė jį. Kitą dieną įsiėmęs du sidabrinius padavė užeigo šeimininkui ir tarė: slaugyk jį, o jeigu išleisi ką viršaus, sugrįžęs aš tau atlyginsiu. Kas iš šitų trijų tau atrodo buvęs artimas patekusiam plėšikų rankas? Tas, kuris jo pasigailėjo. Ir tu taip daryk. Leiskite vaikučiams ateiti pas mane ir netrukdykite, nes tokių yra Dievo karalystė. Iš tiesų sakau jums, kas nepriima Dievo karalystės kaip kūdikis, neįeis į ją. Kas priglaudžia šį vaiką mano vardu, priglaudžia mane, o kas priima mane, priima tą, kuris mane siuntęs. Kas tarp jūsų mažiausias, tas yra didis. Kas čia darosi? Jėzus Nazarietis eina. Jėzau. Jėzau. Dovido sūnau, pasigailėk manęs. Ko nori, kad tau padaryčiau? Noriu vėl praregėti. Regėk. Tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Galiu matyti. Aš matau. Aš matau. Jėzui keliaujant į Jeruzalę, ji visur pasitikdavo gausios minios žmonių, prašančių parodyti jiems kelią į išganimą ir papasakoti apie Dievo karalystę. Šis vyras iš tikrųjų yra pranašas. Viešpatie, mokytojus, gelbėk mane. Išgelbėk mus viešpatį, išgelbėk, garbė viešpačiui. Viešpatie, parodyk mums tikrąjį kelią. Žmonės ėmė pripažinti jį mokytojų ir viešpačių. Jeriche gyveno muitininkas vardu Zachiejus. Tam, kad per minią pamatytų Jėzų, šis žemo ūgio vyras įlipo į medį. Greit lipk žemyn, Zachiejau. Šiandien turiu apsistoti tavo namuose. Mano namuose! Kas gali norėti pasiviešėti? iš kur Zachiejus pažįsta Jėzų? Klausykit, pusę savo turto atiduot vargšams ir jei ką nors nuskriaudžiu, aš gražinsiu 4-gubai. Tai bent, muitininkas grąžina pinigus. Neįtikėtina. Šiandien iš šios namus atėjo išganimas, nes ir jis yra Abraomo palikuonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti pražuvusiųjų. Štai, mes einame į Jeruzalę ir ten įsipildys visa, kas pranašų parašyta apie žmogaus sūnų. Jis bus atiduotas pagonims, išjuoktas, paniekintas ir apspjaudytas. Tie nuplaks jį ir nužudys. Bet 3 dieną jis prisikels. Net ir žinodamas, kad turės mirti už žmonijos nuodėmes, Jėzus leidosi į Jeruzalę. Daugelis žmonių džiaugiasi jo pasirodymu ir vadino jį savo karaliumi. Savo mokiniams nutilti. Sakau jums, jei šitie tylės, pakelės akmenys jums šaukti. Garbė ir ramybė. Prisiartinęs prie Jeruzalės Jėzus sustojo ir nužvelgęs miestą pravirko. O kad tu šiandien suprastum, kas tau atneša ramybę, deja tai paslėpta nuo tavo akių. Tu sulauksi dienų, kai tavo priešai apjuos tave pylimu, apguls iš visų pusių ir suspaus tave. Jie parblokš tave ant žemės, o su tavimi ir tavo vaikus. Nepaliks tavyje akmens ant akmens, nes tu nepažinai savo aplankymo meto. Jeruzalės šventykla, kurioje turėjo būti garbinamas Dievas, buvo paversta triukšminga turgaviete. Penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt, dvidešimt vienas, dvidešimt du, dvidešimt trys, dvidešimt keturi, dvidešimt penki. Mano namai turi būti maldos namai, o jūs pavertėte juos plėšikų lindyne. į mano gyvulius! Laikykit jį! Sustabdykite! Dar gyva! Dar gyva! Politiniai ir religiniai vadovai vis labiau nirto ant Jėzaus, nes žmonės vadino jį karaliumi. Kiek suprantu, daugelis pripažino jį karaliumi. Karaliumi? Elgetų paleistų ir vagių karalius. Tokių matėme ir anksčiau. Jie pasirodo, apsiskelbė, bet po kiek laiko niekas jų neprisimena. Gal tu aklas? Jo pasekėjų skaičius kasdien auga. Žmonės jos žavėti. Ir laiko karaliumi. Įspėju tave. Jei šis žmogus ir toliau drums ramybę, atsakysi tu. Gal jo ir tiesa. Pasikalbėkime su tuo galilėjiečiu. Jėzui vis labiau peikiant veidmainius, fariziejus ir rašto žinovus, jo pasiekėjų skaičius tarp žydų augo. Tuo tarpu tie, kuriuos Jėzus smerkė, vis labiau jam priešinosi. Šventykloje jis pamatė vargšę našlę, kuri paaukojo 2 smulkius pinigėlius. Ar negali duoti daugiau? Sakau jums, ši vargšė našlė įmetė daugiau už visus. Anie visi aukoja iš savo didžiulio pertekliaus, o ji iš savo neturto įmetė viską, ką turėjo pragyvenimui. Sakyk, kokią teisę turi taip kalbėti? Kas tau davė tą teisę? Ir aš noriu jūs paklausti. Pasakykit, kas davė Jonui teisę krikštyti, Dievas ar žmogus? Atsakysime. Jei pasakysime Dievas, jis mus klaus, tai kodėl Jonu netikėjote? O jei pasakysime žmonės, tu tau užmėtės mūsų akmenimis, nes visi įsitikinę, kad Jonas buvo pranašas. Mes nežinom, kas davė jam teisę. Tai ir aš jums nesakysiu, kokią galią tai darau. Vienas žmogus įsiveisė vynuogyną, išnuomojo jį ūkininkams ir ilgesniam laikui iškeliavo svetur. Atėjus metui rinkti vynuoges, jis nusintė pas ūkininkus tarną, kad jam duotų derliaus dalį. Tačiau ūkininkai sumušė jį ir paleido tuščiomis. Jis nusintė kitą tarną, bet ir tą anie sumušė, išjuokė ir paleido tuščiomis. Tada jis pasiuntė dar 3 tarną. Tai jie ir šitą sužeidė pavarė šalin. Tuomet vynuogyno savininkas tarė savo, ką man daryti? Pasiųsiu savo mylimą į sūnų. Jie jo liesti neišdrys. Bet išvydę jį ateinant, ūkininkai ėmė tartis. Tai savininko įpėdinis. Užmuškime jį, kad mums atitektų palikimas. Kas buvo toliau, viešpatė? Taigi jie nusitempė jį už vynuogyno ir nužudė. Kągi su jais darys vynuogyno savininkas? Jis ateis ir išžudys tuos ūkininkus, o vynuogyną išnuomos kitiems. Tai ką reiškia šitie rašto žodžiai? Akmuo, kurį statytojai atmetė kaip netinkamą, tapo kertiniu akmeniu. Kas tik tai kris ant šito akmens suduš, o ant ko tas akmuo užgrius, tą sutriuškins. Mokytojo, mes žinome, kad tu teisingai kalbi ir mokai. Žinome, kad neatsižvelgi į asmenys, bet mokai Dievo kelio žiūrėdamas teisybės. Pasakyk, ar mes turim mokėti Romos imperatorių mokesčius, ar ne? Atsargiai viešpatie, tai klasta. Parodyk man denarą. Kieno čia atvaizdas ir įrašas? Ciesoriaus! Kas Ciesoriaus? atiduokite Ciesoriui, o kas Dievo, atiduokite Dievui. Ką dabar pasakysi? Taip atėjo neraugintosios duonos diena, kada reikėjo pjauti Velykų avinėlį. Jėzus pasiuntė Simoną Petrą ir Joną Velykų vakarienės paruošti. Trokšte troškau valgyti su jumis šią Velykų vakarienę prieš kentėdamas. Sakau jums, nuo šiol aš daugiau jos nebevalgysiu, kol jie įsipildys Dievo karalystėje. Būk palaimintas Viešpatie Dieve, visatos valdove, kuris išaugini vynogių vaisių. Imkite ir dalykitės. Sakau jums, nuo šiol aš nebegersiu vynogių vaisių, kol ateis Dievo karalystė. Būk palaimintas Viešpatie Dieve, visatos valdove, kuris išaugini duoną iš dirvos. Tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Darykite tai mano atminimui. Ši taurė yra naujoji sandora mano kraujyje, kuris už jūs išliejamas. Bet štai mano išdavėjo ranka yra kartu su manai ant stalo. Žmogaus sūnus tiesa turi mirti kaip Dievo nustatyta, tačiau vargas tam žmogui, kuris jį išduoda. To negali būti. To negali būti. Tai neįmanoma. Pasakyk, kuris išdavikas Viešpatie. Kas vyriausias tarp jūsų, tebūnie tarsi mažiausias. O viršininkas tebūnie lyg tarnas. Katras yra vyresnis, kuris sėdi už stalo, ar kuris jam patarnauja? Argi ne tas, kuris sėdi? O aš tarp jūsų esu kaip tas, kuris patarnauja. Jūs ištvėrėte su manimi mano išbandymuose. Todėl aš jums skiriu valdyti karalystę, kaip ir man yra ją skyręs Tėvas. Mano karalystėje jūs valgysite ir gersite už mano stalo. Ir sėdėsite sostose teisdami 12 Izraelio giminių. Tuomet nėra išdaviko. Simonai, Simonai, klausyk. Štai šėtonas panorėjo jūs persijoti. Atskirti gerą nuo blogo, kaip ūkininkas atskiria grūdus nuo pelų. Bet aš meldžiuosi, Simonai, kad tavo tikėjimas nesusviruotų. O tu savo ruoštų sutvirtėjai, stiprink brolius. Viešpatie, aš pasiruošęs kartu su tavimi eiti ir į kalėjimą, ir į mirtį. Sakau tau, Petrai, dar gaidžiui šiąnakt nepragydus, tu 3 kartus įsiginsi mane pažįstas. Ar jums ko trūko, kai siunčiau jūs be piniginės krepšį ir apavo? Ne, tikrai ne. Bet dabar kas turi piniginę, te pasima ją, taip pat ir krepšį. O kas neturi kalavijo, te parduoda apsiaustą ir te nusiperka. Sakau jums, Raštuose parašyta, jis bus priskaitytas prie piktadarių. Tai, kas apie mane parašyta, jau pildosi. Štai, pora kalavijų viešpate. Pakaks. Aukštieji kunigai ir seniūnai susirinko nutarti, kaip Jėzaus atsikratyti. Tuomet šėtonas įėjo į Judą Iskarijotą, vieną iš 12. Jis nuskubėjo pas aukštuosius kunigus, pasiryžęs išduoti Jėzų. Pasitraukęs iš Jeruzalės, Jėzus nuėjo į Alyvų kalną melstis. Melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą. Judas Iskarijotas sutiko išduoti Jėzų už 30 sidabrinių. Žinodamas, jog nenumaldomai artėja valanda, kada jis turės mirti už pasaulio nuodėmes, Jėzus meldėsi. Tėve, jeigu nori, atimk šitą taurę nuo manęs, tačiau te būna ne mano, bet tavo valia. Te būna ne mano, bet tavo valia. Tėve, tavo valia. Iš dangaus pasirodė angelas ir jį sustiprino. Jo prakaitas varvėjo žemėn tarsi tiršti kraujo lašai. Kodėl jūs miegate? Kelkitės ir melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą. Judai. Ar pabučiavimu tai išduoti žmogaus sūnų? Viešpatie, gal smokti kalaviju? Nagi, suimkite jį. Liaukitės. Stebuklas. Ar aš koks plėšikas, kad išėjote prieš mane su kalavėjais ir vėzdais? Kai būdavau kasdien su jumis šventykloje, nebandėte mane suimti. Bet atėjo jūsų valanda. Tamsybių siautėjimas. Suimkite jį. Akylai jį saugokit. Jėzus saugojantis vyrai tyčiojosi iš jo ir mušė. Šitą drabužį dėvėjo pats karalius. Pranašauk, kas nutiks? Ar jūsų didenybė mus išgelbės, ar išgelbėsi mus? Ir šitas buvo su Jėzumi. Moteriškė, aš jo net nepažįstu. Mačiau juos kartu. Tavo nuolankus tarnai. Na, kaip jautiesi, kai reikia žiūrėti kitą iš apačios? Ir tu esi iš jų tarpo. Tik jau ne aš. Tikrai šis žmogus buvo su Jėzumi. Juk ir jis galilėjietis. Eik šalin. Nesuprantu, ką tu sakai. Tuomet Jėzus atsigręžė ir pažvelgė į Petrą. Šis prisiminė, ką Viešpats buvo jam sakęs. Dar gaidžiui šią naktį nepragydus, tu 3 kartus išsiginsi mane pažįstąs. Viešpatie, maldaujame, padaryk, kaip daro tavo garbei ir galybei. Tu, kuris atleidai mūsų protėviams, kai jie sukilo prieš tavo žodį. Tu, kuris nirtai ant jų, bet jų nesunaikinai. Iš meilės jiems, dėl savo sandarų ir ištikimybės tu jų pasigailėjai. Spėk, kas sudarys? Pranašauk, kas tau dabar treks? Liaukitės. Sakau, liaukitės. Nuveskite į tarybą. Drožk. Tautos seniūnai, aukštieji kunigai, rašto aiškintojai susirinko Jėzaus apklausti. Sakyk, ar tu Mesijas? Jei pasakysiu, vis tiek netikėsit. O jei paklausiu, man neatsakysite. Tačiau nuo šio meto žmogaus sūnus sėdės visagalio Dievo dešinėje. Tai tu esi Dievo sūnus? Sakot, kad esu. Mes savo ausimis girdėjome, ką jisai sakė. Nuversime jį pas pilotą. Teisingai, atsikratykime. Judinkis. Taigi jie nuvedė Jėzų pas Poncijų pilotą, nuožmiausią Romos imperijos prokuratorių, tūkstančius jau nukryžiavusi. Tai ko norite tokią ankstyvą valandą? Pagavome šį vyrą kiršinant mūsų tautą. Jis sukėlė sąmyšį šventyklos turguje. Kaip jį nubausi? Nubausk jį! Aš nerandu šiame žmoguje jokios kaltės. Mes nustatėme, kad jis sako, jog nereikia mokėti imperatorių mokesčių, bet to tvirtinasas Mesijas ir karalius. Karalius? Ar tu esi žydų karalius? Tu taip sakai. Jis pradėjo kurstyti tautą Galilėjoje, o dabar štai atėjo čia. Galilėjoje? Ar tas vyras galilėjietis? Tegu tuomet Erodas su juo aiškinasi. Juk jis dar Jeruzalėje, ar ne? Nuveskit jį pas Erodą. Kas, sakaisi, esas? Kas tie, kuriuos vadini savo mokiniais? Sakoma, kad darai stebuklus. Padaryk vieną dėl manęs. Jūsų didenybė. Jis kiršina visą tautą. Vadina save karaliumi. Šitas karalius? Jūsų didenybė. Gerai, išvanokite. Gražinkit jį pilotui. Tai jo valdos. Jis nepadarė nieko, kas būtų verta mirties. Nuplakdinsiu jį ir paleisiu. Per šias šventes tu privalai paleisti mums vieną kalinį. Paleisk mums Barabą. Taip, Barabą. O šitam mirtis. Taip. Taip, paleisk mums Barabą. Tu, nuplakit jį. Pakelkit jį. Bet jie garsiai šaukdami reikalavo, kad Jėzus būtų nukryžiuotas. Tuomet pilotas nusprendė patenkinti jų reikalavimą. Jis paleido jiems įkalintąjį už maištą ir žmogžudystę, kaip jie prašė, o Jėzų atidavė nukryžiuoti. Į šalį! Pasitraukit! Į šalį! Traukitės iš kelio! Laikykitės nuo jo atokiau! Pasitraukit! Pasitraukit! Į šalį! Traukitės! Prasiskirkit! Šalin! Tu! Iš kelio! Eik, sakau tau! Kelkis! Kelkis! Tu! Ko tu vardu? Simonas Kirienietis, ponė. Ateik čia. Nukirst virves. Nešk. Judinkis. Atgal. Atgal. Atsitraukit nuo jo. Pasitraukit iš kelio. Šalin, traukitės. Šalin. Raudame tavęs, viešpatie, štai atsigerk. Gerk, viešpatie. Jeruzalės dukros, verkite ne manęs, bet verčiau savęs ir savo vaikų. Jeigu šitaip daroma žaliam medžiui, tai kasgi laukia sausuolio? Dieve, padėk. Melsimės už tave. Judinkis. Čionai, nagi, greičiau. Greičiau. Eik tu, nešk. Nešk, greičiau. Judinkis. Greičiau. Judinkis. Pirmin. Dabar eik tu. Eik, sakau. Negaiškit! Pastatykit kryžių! Įvaryk kuolą. Paleiskit virves. Atleisk jiems, Tėve, nes jie nežino, ką daro. Kitus išgelbėdavo, dabar tegul pats įsigelbsti. Ei, įsigelbėk, jei esi Mesijas, nuženk nuo kryžiaus. Parodyk mums vieną iš savo stebuklų. Jėzus buvo nukryžiuotas tarp dviejų piktadarių. Taip išsipildė žodžiai, kuriuos Dievo pranašai kalbėjo prieš 100 metų. Tai neįlinio aiškiaregio drabužės. Ei, paleiskit! Nesuplėškit! Ką darai, paleiskit? Klausykit! Metam burtą! Kas pirmas išmeta šešis laimė? Gerai. Ai, vienas. Tau pasisekė. Laimėjai. Ką dabar su juo darysi? Virš Jėzaus buvo pritvirtintas užrašas: šitas yra žydų karalius. Jei tu žydų karalius, gelbėkis pats. Argi tu ne Mesijas? Išgelbėk save ir mus. Ir Dievo tu nebijai, kentėdamas tą pačią bausmę. Juk jis nieko blogo nėra padaręs. Prisimink mane, Jėzau, kai ateisi į savo karalystę. Pažadu tau, šiandien su manimi būsi rojuje. Per patį vidurdienį visą kraštą apgaubė tamsa ir saulė buvo užtemusi 3 valandas. Staiga šventyklos uždanga perplyšo pusiau nuo viršaus iki apačios. Tėve, į tavo rankas atiduodu savo dvasią. Šimtininkas, matydamas, kas buvo įvykę, ėmė garbinti Dievą, sakydamas: Dievui garbė. Iš tiesų, šitas žmogus buvo teisusis. Juozapas iš Arimatėjos, teismo tarybos narys, geras ir teisus žmogus, nepritaręs kitų teismo narių sprendimui, nuėjo pas pilotą ir paprašė leisti jam palaidoti Jėzaus kūną, kol dar neprasidėjo šabas. Atleiskite, mes lydime savo viešpaties kūną. Gerai, gerai, bet eikime, jau prasideda šabas. Sekmadienio rytą vos prašvitus, moterys atėjo prie kapo nešinos kvapniais tepalais. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, o įėjusios vidun neberado viešpaties Jėzaus kūno. Kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Jo čia nėra, jis prisikėlė. Atsiminkite, ką jis yra sakęs jums būdamas Galilėjoje. Žmogaus sūnus bus atiduotas į nusidėjėlių rankas ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikels. Mes atėjome, akmuo jau buvo nuristas, o įėjusios vidun viešpaties kūno neberadome. Ką? Mūsų viešpaties kūnas dingęs? Ir du vyrai, angelai, spindintys lyg saulė, tarė mums: Kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Tai tiesa. Patikėkit. Patikėkit mumis. Mes matėm juos. Eikit ir patys pasižiūrėkit. Kapas tuščias, viešpaties ten nebėra. Petrai, tikėk mumis. Jėzus pasirodė dviem mokiniams. Jie džiūgaudami sugrįžo pas kitus. Viešpats tikrai prisikėlė. Jis pasirodė Simonui. Mes jo nepažinome. Eidami keliu. Bet kai jis laužė duoną, pažinome. Prie Mauso. Keista, kad jis ten ėjo. Ramybė jums. Ko įsigandate? Kodėl jūsų širdyse gimsta dvejonės? Pažvelkit į mano rankas ir kojas. Juk tai aš, palieskit mane ir įsitikinsite. Dvasia juk neturi kūno nei kaulų, kaip matote mane turint. Ar ne tokie buvo mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjau dar būdamas su jumis? Turi įsipildyti visą, kas parašyta apie mane Mozės įstatyme, pranašų knygose ir psalmėse. Yra parašyta, Mesijas kentės ir 3 dieną prisikels iš numirusiųjų. Ir pradedant nuo Jeruzalės, jo vardu visoms tautoms bus skelbiama, kad atsiverstų ir gautų nuodėmio atleidimą. Jūs šių dalykų liudytojai. Ir štai aš atsiųsiu jums, ką yra pažadėjęs mano tėvas. Bet turite likti mieste, kol būsite apgaubti jėga iš aukštybių. Dievas saugo ir laimina jūs. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Tad eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardant Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios, mokydami laikytis visko, ką tik esu jums įsakęs. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas, iki pasaulio pabaigos. Amen. Kapas, kuriame buvo paguldytas viešpaties Jėzaus kūnas, tuščias. 3 dieną po nukryžiavimo jis prisikėlė iš numirusių. Jis gyvas ir nori dalyvauti jūsų gyvenime. Jėzus yra pasakęs, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Nuo Jėzaus prisikėlimo praėjo beveik 2000 metų. Šiandien jis tebėra gyvas ir turi nepaprastai didelę įtaką pasauliui. Išdidūs praeities politikai atėjo ir išėjo. Valdovai, mokytojai, mokslininkai, filosofai, teologai atėjo ir išėjo. Bet Jėzus tebėra gyvas ir šiandien. Jis nuostabiausias asmuo, kada nors gyvenę šioje žemėje. Jo gimimas nepaprastas. Šventasis raštas sako, kad jis gimė iš mergelės. Nepaprastas ir jo gyvenimas, stebuklingas, šventas, be nuodėmės, Jėzaus stebuklai didesni negu bet kurio kito žmogaus gyvenusio šioje žemėje. Jo žinia ypatinga. Jis siūlo meilę, atleidimą ir naują gyvenimą kiekvienam, kuris pripažįsta į savo gelbėtojų ir viešpačių. Kur tik pasklinda jo žinia, atsiranda naujas gyvenimas. Įsižiebia nauja viltis, naujas gyvenimo tikslas. Jo mirtis ant kryžiaus taip pat nepaprasta. Prieš 2000 metų visatos valdovas atsiuntė savo vienatinį sūnų Jėzų Kristų, kad jis pasiaukotų už viso pasaulio nuodėmes. Jis numirė už jus. Nepaprastas ir Jėzaus prisikėlimas. 3 dieną po mirties Jėzus prisikėlė iš numirusių. Tai nuostabiausias įvykis visoje žmonijos istorijoje. Jėzaus gimimas, gyvenimas, mirtis ir prisikėlimas įrodo, kad jis yra tas, kas sakėsi esas, Dievo sūnus, visos žmonijos gelbėtojas. Jėzus Kristus yra gyvas. Jis nori ateiti į jūsų gyvenimą, atleisti jūsų nuodėmes ir suteikti gyvenimo pilnatvę. Jis pasakė: ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Šventasis raštas sako, visi yra nusidėję ir stokoja Dievo garbės. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo malonės dovana amžinasis gyvenimas mūsų viešpatyje Kristuje Jėzuje. Savo mirtimi Jėzus prisiėmė bausmę už jūsų nuodėmes. Jis pasirengęs ateiti į jūsų gyvenimą. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu. Kad patirtumėte jo meilę, atleidimą ir gautumėte amžinąjį gyvenimą, turite priimti jį kaip Dievo auką už jūsų nuodėmes, pakviesti jį ateiti į jūsų gyvenimą tikėjimu. Jei jūsų širdis to trokšta, galite melstis tikėdami ir Jėzus Kristus ateis į jūsų gyvenimą. Galite melstis pavyzdžiui taip: Viešpatie Jėzau, man tavęs reikia. Ačiū, kad mirėjai ant kryžiaus prisiimdamas bausmę už mano nuodėmes. Aš atveriu tau savo gyvenimo duris ir priimu tave kaip viešpatį ir gelbėtoją. Valdyk mano gyvenimą. Padaryk mane tokiu žmogumi, kokį nori mane matyti. Amen. Jei šie žodžiai atitinka jūsų širdies troškimą, melskitės ten, kur esate. Garsiai arba tyliai kartokite paskui mane. Viešpatie Jėzau, man tavęs reikia. Ačiū, kad mirei ant kryžiaus prisiimdamas bausmę už mano nuodėmes. Aš atveriu tau savo gyvenimo duris. Priimu tave kaip viešpatį ir gelbėtoją. Valdyk mano gyvenimą. Padaryk mane tokiu žmogumi, kokį nori mane matyti. Amen. Jei meldėtės tikėjimu ir pakvietėte Jėzų Kristų ateiti į jūsų gyvenimą, galite būti tikri, jog jis atėjo. Mat žadėjo, kad ateis, jei tik jį pakviesite. Taip pat galite būti tikri, kad jis atleido jūsų nuodėmes ir dabar esate Dievo vaikas, turintis amžinąjį gyvenimą. Jei norite patirti Jėzaus žadėtą gyvenimo pilnatvę, kasdien kalbėkite su juo maldoje. Skaitydami šventąjį raštą atraskite jo nuostabų planą jūsų gyvenimui. Bendraukite su tais, kurie jį myli ir juo seka. Visada atminkite jo nuostabų pažadą. niekada tavęs nepaliksiu ir nepleisiu. Aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.